Salon Polityczny. Renata Witman. Dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Algirdas Sisas, wiceprzewodniczący Sejmu, socjaldemokrata z Komitetu Spraw Socjalnych i Pracy. Labas Rytas, dzień dobry. Labas Rytas, dzień dobry. No, kitų metų bus apvalinami socialinių išmokų dydžiai. Tikiuosi, kad tai didesnė pusė, o ne į mažesnė. Taip, bet tai sukelia tam tikrą šypseną, kai pasako, kad ten pensija padidės 3 litais ir kažkiek tai centų, bet tai yra būtent dėl to, kad reikia suapvalinti ir kad administruoti būtų lengviau. Tai viskas, manau, atsistos į savo vietas. Seimas šiandien pradeda jau rimtą darbą, tai mes pradedam euro integracinius įstatymus, kuriuose yra įvairios išmokos. Tai DJ. Kokių dar gerų naujienų bus apvalinant litus į eurus iš socialinės būtent srities? Iš socialinės, taip. Jūs turbūt jau girdėjot, kad politinė taryba yra sutarusi minimalų atlyginimą ne nuo sausio pirmos didinti, o nuo spalio pirmos, padidinti 35 litais, kad sausio pirmą dieną minimali būtų 300 eurų lygiai. O kai bus su valstybės remiamų pajamų dydžių ir baziniai socialiniam išmokom? Tai būtent jie irgi apvalinami į didesnę, naudingesnę žmonėm, ne į mažesnę. Į mažesnę arba į didesnę bus apvalinamos tik tai baudos įvairios. Ties jom dirbs teisės į teisėtvarkos komitetas, nes ten reikia ir protingumo ribos, kad būtų išlaikytos, reikia matyti visą kodeksą. Tai ten bus, gali būti ir didinamos, ir mažinamos. Kai kurie dydžiai gali ten vienu ar pusę lito padidėti, kito sumažėti, priklausomai nuo skaičių. Jūsų partijos pirmininkas, premjeras, žadėjo, kad nuo kitų metų didės pensijos, socialinės išmokos ir valstybinio sektoriaus algos. Tie pažadai aktualūs yra? Nuo to mes neatsisakome, tai vienas iš pačių svarbiausių dalykų, ką reikia spręsti kitų metų biudžete. Aišku, iškyla grėsmė su tai, kas vyksta Ukrainoje. Jeigu mums prireiks daugiau lėšų krašto apsaugai, jeigu situacija blokėtų, tai tada aišku, tie pažadai bus neįvykdyti. Ne visi, dalis bus įvykdyta, nes noriu pasakyti, kad tikrai dabartinė dauguma yra nusprendus ir tai prasidės dar šiais metais. Pensijų kompensavimui yra numatyti pinigai. 90 milijonų šiais metais, 400 kitais. Tikrai galvosime apie darbo užmokesčio didinimą bazinio dydžio arba peržiūrėti vyriausybės nutarimą 511, kuriame yra žirklės atlyginimų biudžetininkų, nes paprasčiausiai mes pasiekėm su 300 eurų, mes pasiekėm tokią lygį, kai jau negalima toliau didinti vien tik minimalų, nedidinant darbo užmokesčio biudžetiniam sektoriui, paprasčiausiai nekvalifikuoti pradėtų gauti daugiau negu kvalifikuoti, o visi kvalifikuoti turėtų vis tiek lygintis į tą minimalų dydį. Tai reikia tikrai rimtai peržiūrėti. Finansų ministerija su socialinės apsaugos ir darbo ministerija dirba, ties 511 arba bazinių bus skaičiavimai, ateis finansų ministerija su biudžetu, su lydinčiais įstatymais, tada galima būtų tiksliau pasakyti. Aš tikrai labai norėčiau, kad mūsų savo pažadus mes turėtum tęsti ir daryti, nes praėjo 2 metai, žmonės laukia rezultatų, laukia gyvenimo kokybės pagerėjimo. Tikrai. Tai yra matas, pagal kurį žmogus sprendžia, gyvenimas gerai ar ne. Dėl pensijų kompensavimo, nes prieš tai buvo žadėta, kad rugsėjo bus sudėliotas tvarkaraštis ir pensininkai sužinos tikslų pensijų kompensavimo dydį. Ar tai yra padaryta jau? Negaliu pasakyti, tai turi atlikti sodra. Jūs nepasidomėjate, ar sodra kas daro? Priklauso nuo socialinio, nuo įstatymų leidėjų Seimo, mes savo darbą padarėm. Yra ir daugiau terminai, niekas nerūpi. Nerūpi, kad tai būtų padaryta. Noriu pasakyti, kad turiu duomenis už pusmetį. Per pusę metų darbo užmokesčio fondas sodroj rodomas padidėjo beveik Lietuvos darbo užmokesčio fondą 200 milijonų litų. Vadinasi, automatiškai surinkimas į sodrą automatiškai auga, jeigu didesnis darbo užmokesčio fondas. Tai manau, kad tie skaičiai, kurie buvo, kad maždaug 150-200 milijonų litų bus surinkta daugiau negu planuota, leidžia mums šitų pinigų šitą darbą atlikti.
Supratau, bet praeitų metų pabaigoj sodros skola siekė virš 11 milijardų litų. Taip, ir šiais metais sieks 12 sieks. Nu, tai, tai yra planuojami, tai buvo ir planuojama. Tai nėra geras dalykas, bet dabar mes kalbam, yra darbo mokslininkų darbo grupė, kuri dar kartą patvirtino tai, kas buvo patvirtinta dar 2011, yra gairės. Reikėtų tikrai dalį pensijų pradėti mokėti iš valstybės biudžeto, iš kitų lėšų, perduodant tam tikras funkcijas biudžetui, pakeičiant mokestinius dydžius, perskirstant įmoką į sodrą tarp darbdavio ir darbuotojo. Tai viskas parodyta mokslininkų skaičiavimuose, turi būti politinis sutarimas to klausimo. Darbiečiai registravo įstatymo pataisas, kad būtų įvestos lubos sodros, lubas socialinių draudimo įmokoms nustatyti 5000 litų ribą. Jūs pritartumėte tokiems pasiūlymams? Tik tai tada, kai bus įvesta progresiniai mokesčiai. Jeigu mes neįvedam gyventojų progresinių mokesčių pajamų ir įvedam lubas, 5000 litų, vadinasi, sodros praradimas per metus bus dar kokių 600 milijonų litų. Tai mano klausimas tada darbo partijos ministrei, poniai Pabedinskieniai, iš kur paimsime to 600 Žodžiu, milijonų. Žodžiu, jie gali savo registruoti, bet jeigu jūs taip parengsite, tai nieko čia nebus. Ne, tai registruoti mes galim daug. Aš užregistravęs gyventojų pajamų mokestį pakeitimus progresinius ne vienus metus, mes tikrai turim rimtai kalbėti apie šaltinius. Nes vėl visi kalba apie išlaidas, taip. Niekas nekalba apie pajamas. Tai matau, kad toliau auga diferenciacija, tie, kas uždirba didesnės lėšas, uždirba daugiau, tie, kas uždirbdavo mažai, kadangi atlyginimą nesikeitė, uždirba tiek pat, bet realiai jų pajamos mažėja, nes infliacija yra. Todėl mokestinė reforma turi būti. Jeigu mes šito nepadarysim... Gerai, o dėl progresinių mokesčių yra rudens sesijoje programoje įstatymas? Mano įstatymas yra. Ir kaip, jūs optimistas ar pesimistas? Aš optimistas, aš 18 metų optimistas šio klausimu, bet jeigu... Ta prasme, aš 18 metų siūlot, teikiant, tai kiek dar metų reikės teikti? Nežinau. Su jūsų optimizmu, kiek siekia jūsų optimizmu? Skaitykit šventas knygas, kiek Mozė vedžiojo tautą po dykumą. 40 metų, nu, nedaug liko, jau pusę beveik vedžiojom. Gerai, darbiečiai dar pasiūlė įteisinti ir galimybę mokytojams, dirbusiems mokinių ugdymo darbą, ne mažiau kaip 30 metų, sulaukus 55 metų, išeiti į pensiją. Jau dėl Jūs šito... už? Ne. Kodėl? Tai kodėl mes tik tai mokytojom išimtis darom? Todėl, kad... Įvairiuose srityse labai daug žmonių dirba psichologiškai sunkų darbą. Nu, gal pavyzdžiui... reikia nuo kažko pradėti, nuo mokytojų pradedam. Palaukit, reikia pradėti nuo to, kad būtų daugiau įmokų mokėtojų. Jeigu mes automatiškai mažinam įmokų mokėtojus, o didinam įmokų gavėjus, o jūs pati paminėjo 12 milijardų skola, taip. Tai nuo to skola nemažėja, skola tik didės. Todėl visa Europa linkur eina. Tai yra ilginamas darbo stažas, o netrumpinamas. Tai yra labai populistiškas pasiūlymas, nes aš manau, kad... neturi tiesiog... Ne, tai neįgyvendinami dalykai. Na, ne veltui mes priėmėm suvienodinimą amžiaus dėl pensijų visiems ir vyram ir moterim, nes tai toks procesas vyksta visoje Europoje ir mūsų realus. Tie, kas nežuvo anksčiau laiko, gyvenimo trukmė ilgėja, tegul kažkas čia, aišku, išgirdęs pasakys, gal kokią lėkštę sudaužys ar ką, bet žiūrėkime statistiką, realiai ilgėja, todėl jeigu mokytojai nori išeiti anksčiau, jeigu nori dar kokią nors grupę, tai tada kurkite profesinius pensinius fondus, kaip yra vakaruose, kaip yra kitose šalyse. Papildomai mokėkite į profesinius pensinius fondus kartu su darbdaviu, gali būti tai valstybė, gali būti privatus darbdavys, ir tada iš tų pinigų vakariečiai yra eina anksčiau į pensiją. Žodžiu, taip, darbiečio pažadai ir pasiūlymai yra nerealūs. Aš manau, tikrai. O jūsų partijos pirmininko, o mūsų visų premjero Butkevičiaus, jisai anksčiau yra sakęs, kad bazinė pensija ir draudžiamosios pajamos šių metų pabaigoje bus didinamos maždaug 10 litų. Ar pavyks ištaisyti tą pažadą? Nu, vat jau aš sakiau, kad 3 litai jau didėja dėl euro pakeitimo, tai viskas tai bus skaičiuojama. Aš dabar aš kalbu apie tai, aš kalbu aplamai. Jeigu gyvenimo kokybė negerės, o gyvenimo kokybė kas apsprendžia? Tai pirmiausia, pajamo žmonių, ten saugumas, sveikata. Gerai, kad premjeras, kai žadėjo, tai turbūt turėjo kažkokių
apskaičiavimų. Ne, tai buvo ten tokie skaičiavimai didesni, mažesni. Matot, ką reiškia 10 litų bazinė pensijos padidinimas. Pensininkų milijonas. Labai lengva suskaičiuoti. Kiek reikia vienam mėnesiui? 10 milijonų. Kiek reikia metam? 120. Labai paprasta skaičiuoti. Vat, iš kur... Ir paprasta žadėti, o paskui ištisėti, tai... kaip sunku. Taip. Tai žiūrėsim, kaip bus, ane? Tikrai, kai... Paskui, aišku, viską bus labai lengva suvesti ant krizės ten Ukrainos. Ne. Krašto apsaugo ir... Ne, tai realiai, mesgi nekalbam, kad duosim krašto apsaugą ir ten nieko neduosim, o pensijom irgi neduosim. Mhm. Tai yra... pinigų suma, Renata, jūsgi turit piniginę savo, turit tam tikrą pinigų sumą, ir negalit gerai, nusipirkti daugiau, gerai, negu tai ten yra. Tai pasakykit, kokie svarbiausi įstatymo projektai iš tai rudens sesijų, kurį vakar prasidėjo? Rudens sesijoje pagrindiniai, manyčiau, tokie trys paketai, tai yra biudžetas, tiek valstybės, tiek sodros, antras valstybės gynimas, krašto apsauga, ir trečias socialinė politika, socialinės išmokos, tai ką aš kalbu apie gyvenimo kokybę žmonių, tai vat šitie trys dalykus subalansuoti. Aišku, prie saugumo mes ten galim kalbėti, jeigu krašto, tai yra kibernetiniai dalykai ir visokie kitokie, kuriem buvo mažai skiriamas dėmesys. Lengva bus priimti šitos įstatymus, kuris paminėjot su mažesnė daugumą be Lenkų. Aš manau, kad 81 tai yra dar labai daug. Tai yra nuo susitelkimo, nuo vienybės ir nuo supratimo. Kodėl prasidėjo kalbos apie tai, kad reikia drausminti Seimo narius, kurie nevaikšto į komiteto posėdžius ir plenarinius posėdžius praleidžia. Tai kada, nuo kada pradėsi drausminti? Jau seniai reikėjo drausminti. Ne, nu čia mes irgi prevencinį darbą darom. Jeigu kalbam apie tai, kad tai bus, dalis susimastys, žinot, kaip vaiką bari, tai nebūtinai lupti reikia. Bet gazdinsit kol kas, taip? Gerai, keičiam temą. Vakar Europos komisaro pirmininkas Junkeris patvirtino siūlomą Europos komisijos sudėtį ir Andriukaitis gaus sveikatos reikalų komisaro postą. Tai vienas iš nereikšmingiausių Europoje komisarų. Gerbama Renata, kai jūs einat į svečius ir sveikinat su gimimo diena, ką jūs linkit? Stabilumo ar sveikatos? Nesvarbu, bet žinot. Ne, tai čia jūs cituojat turbūt Kubilių, kuriam viskas... Ne, Kubilių. Tiesiog visi mes žinom, kad sveikatos ir maisto reikalų didžiausia dalimi sprendžia pačios viduj. Atvirkščiai. Energetikas kol kas sprendžia visui. O maisto normos, dydžiai, importas, eksportas, kvotos. Vat kas dabar vyksta? Rusai paima pas juos reglamentas kokio nors pieno, kokių nors ten priedų vienoks, o Europoje kitoks. Dėl to jie paima, uždeda sankcijas Lietuvos gerai, pienui. Tai arba lenkiškiem obuoliam paima ir pasako, kad dydis ne toks, koks reikia. Vat, tai čia yra maisto komisaro reikalas. Tik tai mūsų opozicionieriai. Sveikatos šiaip. Nu, kas kritikuoja ir sako, kad čia Lietuva pralaimėjo. Nu, vat mes visada nemokam pasidžiaugti, ką mes gaunam. Mes visada ieškom, kaip čia pasakyti, numenkit. Vat čia Vytenin išsintėm. Ne todėl, kad Vytenis ir prieš tai buvo, sako, kai buvo kiti komisarai šitose pareigose, tai buvo sakoma, kad čia yra vienas iš nereikšmingiausių. Palaukit, bet tai priklauso nuo žmogaus, kuris ten yra. Gali žmogus sėdėti tokiam poste ir nieko nepadaryti, o gali nereikšmingam poste padaryti. Tai ko jūs dabar tikitės iš Andriukaičio? Aš manau, tikiuosi, pažiūrėkit, jis sugebėjo per pirmininkavimą Lietuvos priimti tabako direktyvą, kurią buvo nepriimta beveik 6 metus, dėl kurios buvo kalbėta. Jis moka derėtis, daryti kompromisus ir surasti tokius dalykus. Tai palaukim biškį kažkiek laiko ir pato kritikuosim Vytenį. Noriu dar atkreipdėmėsi, taip, kad jo komanda, tai yra jo direktoratas, yra didžiausias iš visų kitų direktoratų. Oi, bet šito laimėjimą, ne? Ne, laimėjom. Tai yra visgi, kad dėmesys sveikatai ir maistui yra labai didelis. Tik tai mes sakau, eidami sveikinti kanos, linkim sveikatos. Bet kai kalbam apie europinius reikalus arba apie Lietuvoj, na tai kažkokia lygtai sveikata nereikšmingas. Tuo tarpu Estijos ir Latvijos buvę premjerai tapo Europos komisijos vicepirmininkais. Nu ir kas, bet jie direktoratų neturi. Nu neturi, tiesa. Nu, bus priežiūrė. Reiškia, tai mažiau, tai gerai. Tai kur čia dar, kur daugiau, kur mažiau, čia pasversim dar. Ar Lietuviai nugalės šiandien iš NBA žaidėjų sudarytą JAV rinktinę? Labai norėčiau.
Na, aš nesu fanatikas. Vieną kartą pavyko, atrodo? Ne, ten pritruko šiek tiek. Buvom labai arti, bet pritruko. Tai galbūt, čia turbūt jau trečias kartas gali nemeluoti. Labai norėčiau, bet aš nesu toks gerai, fanas, kad dėl to... Kokį rezultatą prognozuojat? Dviem taškais. Norit... ne, aš jokauju. Lietuvių ne... naudai. Taip, taip, taip. Sakot, jūs nesat fanas? Ne, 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 aš tikrai nesu fanas. Gal jūs netikras lietuvis? Taip, aš tikrai netikras. Nes... Netikras. Aš propaguoju ir kitus sportus, ne tik krepšinis aišku. Yra gražus. Yra visi sportai, kai žmogus sportuoja, yra bet gražus. Bet šiandien žiūrėsit, ar... Nežinau, ar jeigu labai norėsiu metu... mėgoti, tai ryte įsijungsiu Delfį arba 15 minučių, arba Znadvylį ir sužinosiu... Sužinosit rezultatą. Rezultatą, koks ten buvo. Nejaugi nežiūrėsit. Pažiūrėsiu pagal žaidimą. Gerai, ačiū Jums labai už pokalbį. Gero posėdžio šiandien. Linkime Jums pirmininkavimo gero. Davidzenia. Davidzenia, našom gosčiam buvo Algirdas Sysas, viceprezidentas Seimo, socialdemokratas komiteto spręs socialinės situacijos.